Sveiki, ekspertai live tiesiogiai laida 2+, aš esu Audrius Nakas, šiandien yra 2024 metų rugpjūčio 27 diena, mes pradedame savo analitinę analizę apie Lietuvą, apie pasaulį, taip pat čia pasižymėjau kažką. Generolai vienikitės, čia senas jau, senas netinka. Taip, žinių iš esmės ir toliau nelabai yra Lietuvoje. Pasakos pasakojamos. Na, mūsų laida tai tokia laida išaiškinimai, mūsų subjektyvus požiūris į tą pasaulį. Šiaip šioje laidoje mes atskleidžiame, ko kvėpuoja Lietuva ir kokias madas pasauliui diktuoja Lietuva. Va, tokia laida. Taip, einam prie reikalo. A, tarp kitko, savaitgalį važinėjau po Vilniaus apylinkės, buvau šiandien ten, papasakočiau ir apie necentro ekspertą Ainį Petkų, bet aš geriau patylėsiu, gal kada bus proga pakalbėti, beje, šiandien prisijungs kiek vėliau laidoje ir pasidalins savo išvalgomis apie Telegram įkūrėjo Durovo sulaikymą Prancūzijoje. Taigi aš važinėjau apylinkėse, apvažiavau Rūdninkų poligoną, žinot labai gerai, keliai gerėja tiesiog ant akių. Malonu važiuoti tokiom autostradom. Idealus asfaltas, viskas išdažyta, tiesiog norisi lietai važiuoti. Žinot, kai geras kelias, norisi taip lietai važiuoti, mėgautis. Aišku, nesimato, kas ten vyksta tose miškose, bet aš manau, kad vokiečiai tvarkingi, bent jau kita bar buvo, tai ten viskas vyks tvarkingai. Taip, gerai, einam prie reikalo. Ką norėjau pasakyti prieš prasidedant laidai? Jie, tai yra vasalai, kolaborantai ir panašus, jie gyvena, tą reikia nuolat priminti, iš valdiškų mokesčių mokėtojų pinigų, iš jūsų pinigų, bet jie neklausia jūsų, ar norite paremti tenai tuos vasalus ir kolaborantus ir propagandistus, jie tiesiog paima pinigus, o mes ne, mes iš jūsų nepaimam, jūs tai darote savanoriškai, aš galiu tik tai už tai padėkoti, nes kai to nedarote, tada aš negaliu padėkoti. Taip, ir kas juos vienia? Valdiški pinigai ir kasdienės kalbos apie Rusiją. Nu, čia atsidaryčiau dabar portalą, tai būtų arba Putinas, arba Rusija, arba dar kažkas. Tai juos vienia, šitos vasalus ir kolaborantus, todėl aš, na, pasakysiu taip, man gėda dėl jų ir aš atsiriboju nuo jų. Tikiuosi, mano kolegos taip pat atsiriboja. Nuo visų veiksmų mes šiandien pakalbėsim apie nemažai įvykių, tai vat pradėsim nuo Ingridos Šimonytės pasirodymo Seimo narės ir vyriausybės vadovės Lietuvos, nu, atsiriboja nuo tokių veiksmų, o tokių veiksmų kasdieną nestinga. Taigi, sveiki atvykę į pasakų ir svajonių pasaulį. Mes pradedam mūsų laidą ir štai taip, to jūs pamatysite, kaip atrodo mūsų šios dienos anonsas. O jis atrodo tikrai, nu, kaip pasakyti, kraujas yra kraujas. Kraujas verda, apie tai kalbama atvirai ir už 20 tūkstančių eurų per mėnesį Europos parlamente Lietuvos žmonių labui besidarbuojanti Rasa Juknevičienė, nu, nebeslėpė, verda kraujas. Ir būtent čia mes pasikalbėsime apie Vengriją. Iš esmės aš pasakysiu taip, tai yra mūsų kova už Vengrijos laisvę ir nepriklausomybę. Ir čia nėra per daug pasakyta. Iš tikrųjų mes turime, iš esmės mes turime apginti Vengrijos demokratiją, ir iškovoti jai laisvę. Aš tai pasakyčiau, nes tai, kas vyksta dabar Vengrijoje, ką Vengrija daro Europos Sąjunga, tai net laiko jokios be abejonės kritikos. Taigi, ką mes šiandien matysime? Taip, Ukraina, apsitriedęs šventasis tėvas, aš labai atsiprašau, kad taip sakau, bet, nu, patys pamatysit, kitoks žodis šiandien netinka mūsų popiežiui. Taip, kai bausim Vengriją, Lietuvai trūksta mokytojų ir vadovėlių, bet nelabai trūksta mokytojų ir vadovėlių. Yra ir toks pranešimas. Taip, avarinių tiltų būklė Lietuvoje išlieka stabili, virš 100 tokių tiltų. Įvestas naujas abonentinis elektros mokestis, tai aišku, tai yra tiesiog šalies stabilumo įrodymas. Dejuotojams Lietuvoje, na, niekad neįtiksi. Kareivukai, kurie ten turi eitarnauti kariuomenę, skundžiasi, kad jiems batai blogi. Nu, klausykit, stengiasi perka brangiausius batus, vokiškus, ne kokius čia lietuviškus, jiems netinka tie batai, spaudžia, negerai jiems, nu, bet ko norėt. Taip, ir kaip jau minėjau, prisijungęs Ainis
pakalbės apie įvykį susijusi su populiaria pasaulyje Telegram platforma. Nors Lietuvoje nepopuliarinai, Europoje taip pat nepopuliariai. Iš vis jinai niekur nežinoma, o kur žinoma, mes irgi neužilgo sužinosim. Taigi taip atrodo anonsas ir ką mes galime pradėti. Koks svarbiausias buvo įvykis praėjusią savaitę? Be abejo, Ukrainos nepriklausomybės minėjimas. Na, dar buvo ir rugpjūčio 23 diena minima Lietuvoje, apie tai mes irgi šiek tiek pakalbėsim, bet svarbiausia, be abejo, mums lietuviams Ukrainos nepriklausomybės minėjimas ir į tą minėjimą nuvažiavo Seimo narė, tuo pat metu dirbanti ir vyriausybės vadovė Ingrida Šimonytė. Į Ukrainą atvyko ir Lenkijos prezidentas, o kaip pranešama, Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas paskambino, nežinau, ar iš vakaro paskambino, ar iš ryto paskambino, žodžiu, Duda, Šimonytė ir Bidenas. Toks įspūdis, kad daugiau niekas nei skambino, nei atvažiavo. Ukraina nepriklausomybės dieną Kyve sveikina dvi artimiausios rėmėjos – Lenkija ir Lietuva. Gėrio pergalė prieš blogį, laisvų žmonių pergalę švesime kartu – su šviesa, su dujomis ir be ruskių. Šventė dalyvaujantį Lietuvos premjerė pabrėžė, kad kūrybiški sprendimai gali pasiteisinti. Ukrainai švenčiant jau trečią per karą nepriklausomybės dieną, Volodymyras Zelenskis pranešė, kad prieš Rusiją išbandė naują raketinį droną ir nurodė po atakos Kurske laukti ir daugiau keršto. Zelenskis sutiko uždrausti Maskvai pavaldžią ortodoksų bažnyčią ir prisijungti prie tarptautinio baudžiamojo teismo. Šventė atvirame ore. Ukraina pasitiki oro gynybą, bet prezidentas primena vakarams, kuo greičiau tiekti tai, ką jau pažadėjo. Visų pirma, oro gynybos sistemas, kariai fronte esą, kariauja sviediniais, o ne žodžiais rytoj arba netrukus. Jis pasirašė du įstatymus – prisijungti prie tarptautinio tribunolo, kuris jau išdavęs arešto orderį Vladimirui Putinui, ir priversti ortodoksų bažnyčią per 9 mėnesius atsiriboti nuo Maskvos patriarchato ir įsilaisvinti iš Maskvos demonų. Esame tikri, kad ukrainiečiai visada švęs šią šventę savo laisvoje sostinėje ir savo laisvoje valstybėje. Ukraina visada išlaikys nepriklausomybę ir tai niekada nebekels abejonių. Ingrida Šimonytė. Svečiai šį kartą iš dviejų artimiausių rėmėjų – Lietuvos ir Lenkijos. Iš vakarėse skambino ir Joe Bidenas. Paskelbė apie dar vieną pagalbos paketą. Ingrida Šimonytė pažadėjo, kad jau rugsėjį pasieks naujas Lietuvos paketas, o vėliau 5000 lietuviškų dronų. Kaip visas civilizuotas pasaulis, aš jumis žaviuosi ir esu nuoširdžiai jums dėkinga, nes jūs saugote savo žemę ir valstybingumą, jūs saugote mūsų visus. Mano tėvynė Lietuva, Europa, visa demokratinį pasaulį. Jis sako, kad jos vyriausybė net viršys tikslą Ukrainai skirti 4% bendrojo vidaus produkto, bet yra tikrai ir, kad kita vyriausybė tokio tikslo laikysis. Lietuva esą darys viską, kad kuo greičiau galėtų švęsti pergalę – su šviesa, dujomis ir be ruskių. Mūsų priešas sužinos, ką reiškia kerštas ukrainietiškai – orus, simetriškas, tolimojo nuotolio. Sužinos, kad anksčiau ar vėliau Ukrainos atsakas nuskries į kiekvieną Rusijos tašką, iš kurio kyla pavojus mūsų valstybės ir mūsų žmonių gyvybei. Komentuot čia turbūt daug nereikia. Vat, su šviesa, dujomis ir be ruskių. Na, kai kalba taip turgaus bobelė, tai kaip ir viskas tvarkojame. Dar tą turgaus bobelę žada ir paketų nusiųsti. Neaišku, kokių tik tų paketų intencijus. Na, kalbant rimtai, aišku, finansai ir dar kartą finansai. Va, šitie vasalai, šitie kolaborantai, va, šitas turgaus bobelės, kol kas elgiasi taip, kaip joms liepta ir yra niekaip nežabojamos. O man gėda, kai taip kalba vyriausybės vadovė ir dar svarbiau Seimo narė, taip kalba. Na kągi, palikim ją kol kas ramybė, šventė įvyko, pavyko, viskas buvo gerai, pergalė bus greita, greita. Tokių kalbų, kokias rėžia štai valstybinis transliuotojas, mūsų propaganda ir tos pačios Šimonytės, aš nedidelis buvau Brežnevo laikais, nors iš kitos pusės, jau aš dar mokykloje mokiaus, bet Brežnevas jau myrė. Bet tokių kalbų, tokios propagandos, na, tokio augutizmo aš tada nemačiau. Kažkiek buvo kitaip. Taip,
O kas yra labai malonu, Kursko operacijos sėkmė vystoma toliau. Ir tai patvirtino Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto lyderis Pocius. Patvirtino Pocius. Nu, ir iš esmės aš pasakysiu taip, akivaizdu, kad tai yra Rusijos pralaimėjimo pradžia. Kursko operacijos sėkmė, kuri vystoma toliau. Kursko operacija atrodo toliau sėkmingai vystoma ir, nu, aišku, spaudimo nuo Donbaso jį nenuėmė, bet yra kitų gerų postumų jūsų galva, kiek giliai ukrainiečiai gali verštis ar yra suplanavę verštis į Rusiją? Na, manau, kad šitos operacijos sėkmė yra tame, kad būtent jie ir buvo antiekus slaptinta, kad mažai kas žinojo ukrainiečių tikslų, kada, kur ir kaip, ir koks yra galutinis tikslas, tas end state'as. Iškia, galbūt tarpiniai kažkokie tai objektai, kurie buvo reikalingi užimti, jie užsijėmė, bet na, viena iš tokių versijų galima, kad ukrainiečiai norėtų galbūt pasiekti prie Kursko esančią atominę elektrinę, kad jie adekvačiai galimuose derybose galėtų paskui derėtis dėl Zaporižės atominės elektrinės. Ir manyčiau, kad tas žingsnis, vien jau netikėtumo žingsnis, kuris buvo žengtas, aš manau, tai jau yra signalas Rusijai, kad tokių žingsnių bus dar ir daugiau. Ir, jūs manot, kad yra suplanuota daugiau, galėsim matyti tokių manevrų? Aš bent jau norėčiau tikėti, nes karyboje yra tokie dalykai kaip siurprizas, netikėtumas arba nukreipiantis dėmesį manevrai. Tai po tokio, sakykime, įsiveržimo į priešo teritoriją, kur nukreipiamas dėmesys, sutelkiamos papildomos pajėgos, galvojant, kad čia yra pagrindinė kryptis, o iš tikrųjų tikroji pulimo kryptis, sakykime, bus visiškai kitoj vietoj. Tai net mestinas toks yra scenarijus ir aš norėčiau tikėti, kad panašių tokių kontrpolimų tikrai dar bus. Tęsiame mūsų laidą apie pasakų ir svajonių pasaulį ir galiu pasakyti, kad Gavėnas, jis pranešė, kad po nesėkmingos atakos Rusija varoma į absoliučią neviltį. Kijevas užvakar atakavo, buvo atakuotas Kijevas Rusijos, daug labai paleido raketų, ten dronų, vakar vėl labai atakuotas buvo, bet Gavėnas pranešė, kad na, ataka buvo nesėkminga ir Rusija varoma į absoliučią neviltį. Gavėnas apie tai pranešė. Čia transliuoja valstybinis transliuotojas. Gavėna cituoja. Paskutinis masinis ruskių smūgis raketomis ir dronais buvo itin nesėkmingas, sako jis. Taip, itin maža dalis raketų ir dronų savo taikinius pasiekė, tačiau net nebejojame, kad rusai tikėjosi visiškai kito rezultato. Šiuo metu žinome, kad kombinuoto smūgio metu iš viso buvo paleista virš 230 priemonių skirtingų, iš jų taikinius pasiekė vos apie 10%, tai turėtų varyti rusus į absoliučią neviltį, taip rašo Justas Gavėnas. Štai Gavėnas pasidalino savo įžvalgomis, na, į absoliučią neviltį, tai reiškia, pergalė jau yra čia pat. O kad jinai čia pat, liudija ir pat Zelenskis. Jisai rugsėjai, tai liko laukti tik tai kelios dienos, perdos Bidenui, pateiks Ukrainos pergalės planą. Aš nežinau, kokioj formai, ar kompiuteriniai formai, ar ant žemėlapio nubraižęs. Galbūt ir visi variantai bus, kad patogiau būtų Jungtinių Amerikos valstybių prezidentui susipažinti su pergalės planu. Bet pateiksiu, kelios dienos liko. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis sako jungtinėms valstijoms rugsėjį pateiksantis Ukrainos pergalės planą. Pasak jo, Kurske vykstantis puolimas yra viena šio plano dalių, tačiau kad turėtų geresnės derybinės pozicijas, prašo vakarų leisti tolimojo nuotolio ginklai smogti giliai Rusijos teritorijoje. Dabar Rusija taikosi į elektrą gaminančias jėgainės, hidroelektrinės ir kitą infrastruktūrą, kurią atstatyti gali prireikti daugelio metų, jeigu apskritai tai įmanoma. Skelbiama, kad šiandien įnirtingi mūšiai verda ne tik Kursko srityje, kur kontroliuojama jau 100 gyvenviečių, bet ir kaimyninės Belgrado srities pasienyje, Ukraina skelbia smūgiam Rusijos oro uostams, pradėjusi sėkmingai naudoti savo sukurtą balistinę raketą Paljanice. Didelė Rusijos teritorija yra privalumas dėl daug resursų ir žmogiškųjų išteklių, tačiau tai taip pat gali tapti trūkumu, jeigu kalbame apie tokios didelės teritorijos gyvenimą. Švietimo ministerija prieš naujus mokslo metus dar kartą įvardijo, kad didžiausi sunkumai – mokytojų ir dalies vadovėlių trūkumas.
Mokytojų ir dalies vadovėlių trūkumas, kaip matėte, iššoko kitas net reportažas. Naikinama energetikos infrastruktūra, konstatuojama, kad galbūt to net ir nepavyks atstatyti. Vargu ar tai įmanoma, gal ir neįmanoma, samprotauja diktoriaus užkadrinis balsas. Tada klausimas, o kokio velnio reikia viską naikinti? Kodėl negalima buvo sustoti, kodėl negalima buvo to nepradėti daryti? Ir tada tvirta valia, nu, kalbėti apie savo nepriklausomybę, visos gyvybės išsaugotos, parodyti pavyzdį Rusijai, kaip reikia gyventi, kovoti su korupcija, parodyti lyderystę pasauliui, nu ir tada Rusai pasižiūrėjo, padarytų pas save revoliuciją ir sakytų, mes norime, kaip Ukrainoje, kad būtų. Taip sakytų, nu, 84% Rusų, 10 neturėtų nuomonės ir dar 5 sėdėtų kalėjime. Va tai va būtų. Kokia prasme? Ar reikia dabar viską susprogdinti iki galo? Ir kai sakoma, tik 10% raketų pasiekė savo tikslą ir dabar dėl to nevilti Rusija, na, nevilti turėtų būti Ukrainos gyventojai. 10% ar 1% reiškia tikslą kažkas pasiekė. O kad Rusija tų raketų turi labai daug, čia aš save pagavau už liežuvio, pasakysiu taip, galbūt jūs nežinot, kadangi neklausot valstybinio transliuotojo. Rusija paleido į Ukrainą viską, ką turi užvakar. Viską, ką turi paleido ir dabar laukiama, kol vakarai leis Ukrainai smogti. Gilin į Rusiją. Bet paleido viską, ką turi. Užvakar paleido. Bet šiandien skelbiama, kad jie vėl tiek pat labai daug paleido. Tai ten turbūt visiškas likutis buvo likęs. Kai jie paleis šią naktį ir dar kitą naktį, tai dar bus kiti likučiai. Bet viskas tai yra likučiai. Ir sėdi Rusija neviltyje, pasak valstybinio transliuoto ir štai tokio NSGK lyderio Pociaus, tokio pasakoriaus. Tai ne šiaip žmogus, nu jūs sutikot kažkur, va čia mes prie geležinkelio stoties, koks praeivis praėjo ir papasakojo, pasidalino savo nuomonę. Tai yra Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas. Atsisėdė šitas, jis turbūt irgi generolas, postringoje, kaip čia jau viskas jau bus. Turbūt klauso jis tik LRT ir panašius. Jis tiesiog nestebi. Beje, rekomenduoju, va tie, kurie klauso tik LRT, nu, ne jūs žiūrovai mūsų, bet tie, kurie iš tikrųjų to erdvėje gyvena, jie derėtų pasiklausyti pačių ukrainiečių. Ten yra ne vienas, ne du ir ne penki kanalai, kur įvairiausios nuomonės klinda ir dalinamasi tomis nuomonėmis ir nieko skirtingai negu Lietuvoje. Taigi, pažiūrėkim, kaip Rusija paleido į Ukrainą viską, ką turi užvakar. O vakar vėl paleido viską, ką turi. Ir turbūt kitą savaitę leis viską, ką turi. Paskutinį kartą. O po to po mėnesio dar. Mhm. Iš esmės, okupantai ko gero paleido viską, ką turi. Ir Zelenskis vėl prašo sąjungininkų panaikinti ginklų naudojimo pribojimus, leisti gintis visą jėgą. Kada bus atrištos rankos Ukrainai? Pone Pociau. Na, sunku pasakyti, šioje vietoje geriausiai aš atsakytų tos didžiosios valstybės, kurios tiekia tas ginklų sistemas, tai viskas priklauso nuo jų politinio sprendimo. Bet kaip žinome, kai kurios šalis, kaip Didžioji Britanija, jie leidžia naudoti savo ginklus, tai aš manyčiau, kad na, vis tiek turi ateiti ta diena, kai suprasime, kad Putina na, turi sustabdyti ir būtent tam yra reikalinga ta ginkluotė. Nu, sėkmingai buvo panaudota šitame kontrpuolime, kurį atliko, reiškia, Kursko kryptimi ukrainiečiai. Aš manau, ten būtent ir naudoja vakarietiškas sistemas, naikinant tiltus, naikinant laikinuosius pontoninius tiltus, kitus svarbius objektus. Tai aš manau, kad tai pasiteisina ir tai turėtų būti leidžiama ir ateity daryti. Ir čia pasakoja nekoks diktorius, ne koks nors mūsų politikos mokslininkas, analizių analitikas, tai Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas. Tai jūs įsivaizduojat, kokio lygio tas yra Lietuvos saugumas. Na, o dabar apie šventąjį tėvą, tai jis tikrai apsitrėdė ir ne pirmą kartą. Štai ir valstybinis transliuotojas skelbė. Popiežius Pranciškus pasmerkė Ukrainos įstatymą uždrausianti su Maskva susijusią bažnyčią. Popiežius pasmerkė Ukrainos vyriausybės žingsnį uždrausti su Maskva susijusią ortodoksų bažnyčią. Nelieskite bažnyčių,
savo savaitinėje maldoje sakė popiežius, praėjus dienai po to, kai Ukrainos prezidentas, nu koks prezidentas, jis tiesiog, kai Ukrainos Zelenskis pasirašė įstatymą, uždrausianti su Maskva susijusią Ukrainos ortodoksų bažnyčią. Na ir dar ten kažką pasakė. Čia aš noriu pasakyti popiežiui, o koks paties reikalas, ko tu kišiesi bažnytinius reikalus? Tai yra Ukrainos reikalas, kokia bažnyčia, draust ar nedraust? Atsirado mat, sėdi Romo ir sėdėk. Tarpitko, prisiminkim šią progą. Štai aš čia susiradau ekspertai EU archyve. Pirmą pasitaikiusią publikaciją, va, klimsta popiežius ir Šveicarija. Lietuvoje situacija įdėmiai stebima. O čia tie žmonės turbūt nuotraukoje kritiškai atsiliepė apie popiežių. Aišku, čia va, visas reportažas kažkoks įdėtas apie nusišnekantį popiežių. Va, popiežius Pranciškus Lietuvoje pristatomas kaip senis, kalbantis beprasmybės, kvailystės ir nesąmonės. Pasižiūrėkim, kas čia sako. Nu tai čia Paulius Subačius neslėpė, kad popiežius nusišneka. Kas tas Subačius, iš kur tas Subačius, nežinau, bet nu vats nusišneka. Va, Nausėda su Zuoku sumaitojo popiežių. Vatikano lyderiui padėtas didelis minusas. Komunistas su žulikėliu suvarė popiežių. Nu ir teisingai padarė. Atsirado čia. Lapinskas, štai. Lapinskas neslėpė, kad popiežius kalba nemastydamas, kas sako. Nu, akivaizdu, kad nemastydamas. Nu, kiek kalba, tiek nusišneka. Nepraleidžia progos patylėt. Tiesiog jau žmogus jau nebevaldo nieko. Taip, kas čia dar apie popiežių buvo, ten ir Juknevičiai nebuvo pasisakius labai. Ir va, pasisakęs buvo labai stipriai ir šitas, net nežinau jo pavardės, istorikas, Šepetys, Seimo narys Rakutis. Na, jie visi pasisakė, kad tas popiežius yra nieko vertas, o aš jau irgi nekartą kartojau, kad mes turime padėti tašką. Arba mes turim savo popiežių, arba mums toks popiežius yra nereikalingas. Bet gerai, čia yra kita tema. Palikim dabar popiežių ir pasižiūrėkim, kokiegi geri nuotykiai įvyko Lietuvoje. Taip. Čia Lietuvos rytas skelbė, nuvažiavo korespondentai, jie tam turi resursų, Panevėžio rajone, griuvantis tiltas. Valdininkai kratosi statinio nusavybės. Nu, jūs raskit, kas nesikratytų griuvančio statinio. Tai aišku, visi kratos, normalu. Na ir griūna tas tiltas, va čia pasižiūrėkim nuotraukos. Va yra nuotraukos. Nu, galiu pasakyti, kodėl jis griūna, va kodėl jis taip atrodo. Aš net nebejoju, kad čia sovietai pastatė tą tiltą. Nemokėjo statyti, statė visur, va, teršė. Vietoj to, kaip mes va, dabar, kad plėstume poligonus, kirstume miškus, ten visa kita, tai va, statė tiltus, visokius daugiabučius, viskas griūna, nieko nesugebėjo. O, čia nuotraukos, kaip jis griūna. Surudyja viskas, nieko jie negalėjo. O, pažiūrėkit, čia iš viso, kaip iš, nežinau, ketvirtojo pasaulio valstybės kažkokie betonai sudėti, viskas sugriuvė. Nu, bet laiko. Dar žiūrėks, arklys su vežimu važinėt gali, dar nėra tai blogai. Taigi, aš prisiminiau, kad štai yra oficiali informacija, atsimenu, atskambinu į kelių direkciją, ieškojau ponas Lesoraičio, bet neradau, nes jo niekas nematė. Šiuo metu Lietuvoje jau yra 109 blogos būklės tiltai ir skaičius nuolatos augo. Čia Liepos mėnesio informacija, štai pasižiūrėkime čia. Štai rašo Lietuvos rytas vakar ar užvakar, nu šiomis dienomis, metų pradžioje valstybinės reikšmės keliuose buvo 109 blogos būklės tiltai. Va tai reiškia informacija nepasikeitė, reiškia būklė griūvančių tiltų išlieka tikrai stabili ir tai džiugina. Žinot, kai yra ligonis, svarbiausia būklė stabilizuoti, na ir po to jinai po truputėlį turi gerėti. Nieko neatnaujinom, niekas nesugriuvo. Nors galbūt kažką atnaujino, o vienas tiltas jau dar labiau apgriuvo, bet žodžiu, viskas yra stabilu. Taip, su tiltais įsiaiškinam, dabar galiu informuoti, kas nežino, kas moka už elektrą moka absoliučiai visi turbūt. Elektros tiekėjai įvedė abonentinį mokestį. Daug neima, ten naujas mokestis, nauda visiems bei išimties savaime suprantama, bet kaip sakoma, tuo išgirsite tie, kurie moka ten tūkstančius kokią įmonę, tai aišku, ten 2 eurai nieko nereiškia. Žmogus, kuris ten taupo, gal 10 eurų moka, nu tai jam, aišku, 2 eurai kažką reiškia, bet jam yra proga pagalvoti apie valstybę, pagalvoti, ar tu paukojai,
kariaujančiai, už mūsų Ukrainai, na ir visus kitus gerus klausimus prisiminti. Taigi pasižiūrėkim apie naudą naujojo abonentinio mokesčio ir kas svarbu, atkreipkite dėmesį, ką čia kalbės, motyvai. Kodėlgi reikėjo va, taip tyliai įvesti tą abonentinį mokestį? Čia įdomiausia, motyvai išdėstyti. Visi trys nepriklausomi elektros tiekėjai į savo kainodarą jau įtraukia abonentinį mokestį – nuo 1 iki 2 eurų. Energetikos sektoriaus reguliuotojas pabrėžia, valstybė negali kištis į tiekėjų kainodarą, tačiau bet koks naujas mokestis esą turi būti pagristas sąnaudomis. Reiškia, jis reikalingas, jeigu jis yra, juk iš dangaus jį nepaėmė. Liberalizuotoje rinkoje kainos nereguliuojamos, teigia energetikos reguliavimo tarybos vadovas. Vadinasi, elektros tiekėjai abonentinį mokestį gali kada panorėję didinti arba mažinti. Abonentinio mokesčio idėja yra tai, kad tiekėjas nepriklausomai nuo to, ar vartotojas vartoja elektros energiją, patiria pastoviuosius kaštus. Taigi, taip sakant, turiu mokėti darbo užmokestį savo darbuotojams, turiu išlaikyti IT sistemas, turiu išlaikyti gal patalpas. Reikia sudaryti tokias sąlygas, kad tas tiekimas, elektros tiekimas, jisai būtų pelningas. Sunaudojantis 1000 kWh abonentinio mokesčio nepajus, labiausiai jis paveiks tuos, kurie už elektrą moka po kelis eurus. Čia komentuoti turbūt nėra ką, pernelyg stipriai išdėstyti šitie motyvai, kodėl reikėjo abonentinio mokesčio elektrai. Lietuvos kariuomenė vykdo itin modernius įsigijimus. To džiaugiamės visi. Tiek krašto apsaugos ministras, tiek mūsų vadovybė, tiek visi gyventojai, nes kuo daugiau modernių įsigijimų, tuo esame saugesni. Tačiau atsiranda tokių, aš manau, kad tai suklaidinti žmonės, eiliniai kariai, kurie nesigėdėja dėjuoti dėl batų. Esa batai jiems nepatogus, tas jiems negerai. Nu, aišku, tarp jų gali būti provokatorių. Netmestina Rusijos rankelė, čia turėtų ir tarnybos pasižiūrėti, ar čia tikrai tie kareivukai, na, nekaltos aukos šitoj situacijai. Vieno Lietuvos kario šiuolaikinė ekipuotė ir ginkluotė kainuoja nuo 19 iki 37 tūkstančių eurų, sako modernaus kario aprūpinimo programą pristatęs krašto apsaugos ministras. Per artimiausius 2 metus karių aprūpinimui planuojama išleisti maždaug 30 milijonų eurų, o per 10 metų modernaus kario programai bus skirta gerokai daugiau nei milijardas. Štai taip per artimiausius keletą metų turėtų atrodyti Lietuvos karys, kariuomenė tikisi, kad net ir šauktiniai galės naudotis pačia moderniausia ginkluote. Visam tam reikia daug pinigų, tačiau krašto apsaugos ministras tikina, jų yra. Per artimiausius 10 metų iki 1,2 milijardo eurų. Ir be jokios abejonės, kaip ir šitas pavyzdys rodo, tas papildomas finansavimas rodo, kad nuolat siekiam peržiūrėti, stiprinti, gerinti, didinti ir greitinti modernaus kario programos įgyvendinimą. Pilnas kario aprūpinimas priklausomai nuo jo funkcijų sviruoja nuo maždaug 20 iki beveik 40 tūkstančių eurų. Daugiau amunicijos, daugiau šaudmenų, kad naikinti priešą efektyviau, toliau. Tačiau tuo metu, kai kariuomenės vadas kalba apie itin modernius įsigijimus, eiliniai kariai anonimiškai skundžiasi dėl nepatogios avalinės. Gynybos resursų agentūros atstovai aiškina, kad gyvenimas kariuomenėje niekada nebuvo ir nebus patogus ir tikina, kad tokios kokybiškos aprangos ir kitų elementų kaip dabar Lietuvos karys dar niekada neturėjo. Batai yra individualus apavas, kuris tikrai ne visiems tinka ir patinka. Kaip matote, praktiškai kiekvienas reportažas, kiekviena ištrauka, kur parodau, atitinka geriausios humoro laidos aukščiausius standartus. Su tuo turbūt niekas nepasiginčys. Na ir kol mes vykdom itin modernius įsigijimus, Lietuva daug ko trūksta, tame tarpe ir akių ligų gydytojų. Blogai pasidarė su akimis, tai teks palaukti mažiausiai pusmetį. Kai kuriuose Lietuvos regionų ligoninėse akių ligų gydytojas atvyksta tik porai valandų per savaitę. Oftalmologų trūkumą jaučia ir didžiųjų miestų ligoninės. Medikai mieliau renkasi privačias optikas nei gerokai sunkesnį krūvį ligoninėse. Eilėse pas tokius medikus tenka laukti mažiausiai pusmetį. Nuo rugsėjo mėnesio vienas gydytojas išeina iš darbo, lapkričio mėnesį planuoja kita gydytoja išeiti jau pensinio amžiaus.
trūkstant akių lygų gydytojų eilės tik ilgės. Jeigu mes vasaros pradžioje turėjom 1000 laukiančių papulti pas oftalmologą, šiandien dienai jau yra 2000. 40 km nuo Šiaulių esančio Joniškio ligoninėje akių gydytojų trūksta jau seniai. Dabar čia toks specialistas atvyksta kartą per savaitę. Pasak Joniškio ligoninės vadovo, norint pradėti konkuruoti su privačiomis klinikomis, reikia savivaldybių paramos. Savivaldybė turi pirkti gydytoją už turbūt 100 tūkstančių eurų, kuris įsipareigotų, pavyzdžiui, 10 metų arba 20 metų būti ir dirbti savivaldybėje. Sveikatos apsaugos ministerijos atstovės teigimu, akių ligų gydytojų šiuo metu trūksta daugiau nei 10 gydymo įstaigų. Irgi turbūt nėra ko komentuoti. Dar kartą pasižiūrėkim, kaip Lietuvoje mokytojų ir vadovėlių trūksta, tačiau ne visai trūksta. Jų trūksta, bet ne visai trūksta. Rugsėjo pradžiai panašu, kad turėsim visus istorijos vadovėlius, lietuvių kalbos vadovėlio tik trečiai pradiniai klasiai, matematikos vadovėlių tik kelioms klasėms. Tai ta situacija tikrai nėra tokia, kokią mes galbūt kartais norim piešti, kad vadovėlio trūksta ir dabar mes nebegalim gyventi. Pasakysiu taip, galim gyventi ir be vadovėlių. Aš kai mokiausi mokykloje kažkada, prisipažinsiu, buvau prastas mokinys, tai kartais įsidėdavau knygas pirmadienį. Tai ir kitą pirmadienį su tom pačiom knygom eidavau, nes visą savaitę aš praktiškai to portfelio neatsidarydavau. Va tai būtų, ir man bala nematė tų vadovėlių. Na ir trūksta, ko netrūksta, pasidžiaukime, kad mes nesam vien savanaudiški, rūpinamės vien savimis, mes rūpinamės daugelio pasaulio valstybėmis ir finansiškai ir visaip kitaip padedam, bet šiuo atveju man malonu, kad mes padedam ir mūsų broliams latviams saugoti jų sieną, nes jie vieni šiuo metu nesusitvarko. Lietuva pratęsė pagalbą Latvijai saugant sieną su Baltarusija. Lietuva Latvijai padeda užtikrinti pasienio apsaugą. Pirmadienį išvažiavo antra mūsų pareigūnų grupė, jos dydis yra panašus, apie 10 mūsų pareigūnų įvairių profilių. Ir šiandien aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvos pasieniečiai padeda latviams. Visi džiaugiasi. Apie tokį dar nemalonų dalyką. O gal ir malonu, aš tiesiog nežinau, kaip reaguoti. Žodžiu, buvo ta rugpjūčio 23 šventė, minėjimas, Molotovo-Ribbentropo paktas, Baltijos kelias ir taip toliau. Na, ir man čia toks įdomus fenomenas. Nu, atrodytų, yra švenčių, kur tam tikri žmonės neturėtų dalyvauti. Man taip atrodo, net kalbė, tą dieną sėdi savo ten darželį ir grybauja, ir ką nori, tą darai, bet nelendi į akis. Bet ne, atvirkščiai, tokie žmonės tiesiog lenda į akis. Ir būtent minint Baltijos kelią, garsi kolaborantė, kovo 11-osios nepriklausomybės priešininkė ir taip toliau, mintinai tą žinote, oficiali Rusijos federacijos paslaptis, Dalia Grybauskaitė, prezidentė mūsų, Landsbergių bendruomenės, kaip sakoma, fėja, pasidalino prisiminimais. Šitą veikėją pasidalino prisiminimais ir įžvalgomis. Nu, prisiminkim ir mes, kai jinai prisiminė. 35 metai nuo Baltijos kelio dienos, kai į gyvą grandinę protestuodami prieš verstinį prijungimą prie Sovietų Sąjungos, susikibę rankomis stojo tuo met dar okupuotų Lietuvos, Latvijos ir Estijos gyventojai. Šalia Gedimino pilies, kur 89-aisiais prasidėjo rankų grandinė, katedros aikštėje šį vakar vėl minio žmonių. Čia surengtas koncertas 650 km laisvės. Būtent tie kilometrų tiesiasi gyvas kelias nuo Gedimino bokšto Vilniuje per Rygą iki Hermano bokšto Talino senamiestyje. Laisvės siekis, svajonė, kurios nesugeba ir negali pasiekti labai daug pasaulio valstybių ir žmonių, mums labai pasisekė. Turėjome tą viltį, turėjome pasiryžimą, drąsą tai padaryti ir labai gerai, kad tai padarėme tuo met. Dabar vis sunkiau daugeliu tautų išsilaisvinti ir turėti savo valstybę nepriklausomą. Ir valstybinis transliuotojas mokesčių mokėtų pinigais išlaikomas kalbina štai šitą kolaborantę iš didžiosios raidės. Nu, aš net neklausiu, kur buvo įdalę tą dieną. Neklausiu.
Taip pat, be abejo, tokią dieną negalėjo patylėti ir mūsų gerovės valstybės kūrėjas komunistas Nausėda. Jisai papasakojo irgi įdomų dalyką, kaip ilgai kentėjęs atsikratė baimės. Pasirodo, bijojo vyriškis. Gerai, kad prisipažino. Lietuvos ir Latvijos prezidentai Baltijos kelio 35-asias metines paminėjo mieste, per kurį ėjo Baltijos kelias Pasvalyje. Kai kentėjo, tą įsimintiną vasarą atsikratėme baimės, kuri mus lydėjo ištisus dešimtmečius. Tvirtai susikibę rankomis atsukome nugarą tamsiai praeičiai. Ši diena, kai Baltijos gyventojų širdis plakė vienu ritmu, užima reikšmingą vietą mūsų istorinėje atmintyje. Tiek švelniai tariant šlikštybių ir dabar parodysiu, privalau parodyti stiprią, didelę šlikštybę. N18 aš neprašysiu, kad uždėtų, čia žiūrėt galima, bet yra tiesiog labai šlikštu, kad tokie vaizdai rodomi. Kitaip tariant, Vilnius praėjusią savaitę, trumpam, aš taip viliuosi trumpam, nes pats buvau už Vilniaus, trumpam buvo užterštas ne bet kuo, o sovietiniu transportu. Vilnių pasiekė apie porą šimtų istorinių automobilių. Jie mini istorinę datą, žygis skirtas Baltijos kelio 35-osioms metinėms. Šių mašinų entuziastai iš Lietuvos, Latvijos, Estijos taip pat kūrė vienybės simbolį. Į beveik 700 km žygį nuo Talino iki Vilniaus automobiliai leidosi antradienį. Kai kurioms mašinoms tai tapo išbandymu. Vairuotojai džiaugiasi, kad pavyko pasiekti Vilnių. Nuo šiandien šiuos automobilius galima apžiūrėti Vilniaus automuziejuje. Toks žygis surengtas antrą kartą, pirmasis prieš 5 metus žymėjo Baltijos kelio 30-metį. Nuo Lietuvos iki Estijos, iki Narvos. Jokių problemų. 2800 km padarė. Navažiavome iki Talino, iš Talino iki čia. Viskas. Dabar reikės darytis. Atlyčina. Kelionė puikiai, 5 balės, sistemoje duodu 10. 10 balas tadim. Ir dar kalba ruskių kalba. Na, aš suprantu, Mercedesai, Volkswagenai, ten net nežinau kokių markių autobusai, viskas tvarkoja. Bet nu, visą renginį sugadino. Moskvyčiai, Ižai, kažkokie žiguliukai atsiprašant. Nežinau, kaip buvo duotas leidimas. Va čia, kur žiūrėjo tie, kurie atsakingi už miesto tvarką, už padorumą galų galę, už miesto veidą. Na, nežinau, bet na, tą reikia žinoti, dalinkite šito įrašu, nes nu, skandalas, kas čia bus, kur mes taip nuvažiuosim. Radom atkaronėtų. Taip, po socialinės reklamos yra du momentai. Vienas momentas, tai yra, kas ir anonse buvo paskelbta, tu aš susirasiu savo anonsą, kasgi čia buvo paskelbta, buvo paskelbta, kad kraujas verda. Bet žiūrėjau praėjo laidos 40 minučių ir dar necentro ekspertas Ainis turėtų pasakyti savo įžvalgą apie Telegram vadovo įsteigėjo, kurėjo sulaikymą. Tai vat aš matau Ainį pamojok, ar tu dabar kalbėsi, ar dar nukeliam, ar po to vengrus pažiūrėsi kartu su manimi. Aš jo negirdžiu ir negirdėsiu, nežinau, ką sakai, tu man mojuok, nes tu man dar ne... Dabar tau duot, taip? Ok, tau. Jo? Ok, taigi po socialinės reklamos prijungsime iš karto necentro ekspertą Ainį Petkų, kuris pasakys tai, ką pasakys, o po to mes galėsime vertinti tai, ką jisai pasakė. Nu, turėtų būti kokia nors savigarba, ponai ir ponios. Pritariu valstybės vadovui Vytautui Landsbergiui, įveškite prašau, va, jau matau šoną Ainį, sveikas Ainį. Ir pradžiai prieš tau suteikiant žodį, aš noriu parodyti įspūdingą fragmentą iš valstybinio transliuotojo apie Durovo sulaikymą. Tai istorinė diena technologijų pasaulyje. Pirmą kartą sulaikytas visuomeninio tinklo nevatai platformos, čia ne mano žodžiai, nevatai platformos kūrėjas, pasižiūrėkim.
Socialinio tinklo Telegram vadovo Pavelo Durovo sulaikymas Paryžiuje virto nauja akistata tarp Rusijos ir Vakarų. Milijardierių kaip spaudos laisvės gynėja užstojo ir Rusijos vadinamoji opozicija ir jos valdžia, nors pati buvo Telegram uždraudusi. Tuo metu Vakarų ekspertai nurodo, kad necenzūruojamas socialinis tinklas Maskvai labai pravertė kariaujant Ukrainoje. Pavelo Durovo sulaikymas, pasak Paryžiaus prokuroro, dėl neteisėtų pinigų pervedimų, vaikų pornografijos, sukčiavimo ir atsisakymo perduoti informaciją teisėsaugai. Laisvė socialiniuose tinkluose, sako pats prezidentas Emmanuelis Macronas, kaip ir gyvenime turi paklusti įstatymams. Tai yra istorinė diena technologijų pasaulyje pirmiausiai dėl to, kad pirmą kartą socialinio tinklo, na neva tai platformos kūrėjas, yra sulaikytas dėl to, kad jo platformoje yra skleidžiamas turinys, kuris yra potencialiai žalingas, nusikalstamas ir taip turiu panašiai. Vakaruose Telegram beveik nežinomas, Europos Sąjungoje per mažas, kad būtų pripažintas didžiąją socialinę platformą. Bet pasaulyje tai šeštas tinklas artėja prie milijardo naudotojų, o ypač paplitęs buvusioje Sovietų Sąjungoje. Jo kliaujasi ir Ukraina, ir Rusija. Taigi, ką čia pasakė, apie šitą specialistą nekalbėsim, vakaruose nežinomas, Europoje ten mažai žinomas, žodžiu, tenai Rusija ir taip toliau. Galiu tik tai informuoti, kad jis pats populiariausias yra Indijoje, ten virš 200 milijonų, Irane, Brazilijoje, na, savaime suprantama Rusijoje ir Vidurinėje Azijoje. Ir čia tokį komentarą įdėjo Telegram kanalą, manau, jis yra teisingas, aš net netikrinu, bet nebejoju, kad tai yra teisinga informacija. Nereikia rodyti, nes aš tai perskaitysiu. Telegram pastarosiomis dienomis pakilo iš 18 į 8 vietą geriausių Jungtinių Amerikos valstijų programų reitingė įskyrų žaidimus. Pačioje Prancūzijoje Telegram programėlėje socialinių tinklų kategorijoje pakilo į pirmą vietą. Tapo trečia populiariausia programa Prancūzijoje bei antra vieta JAV socialinių tinklų reitingė. Taip kad efektas šito įvykio nemenkas, ten krito akcijos, bet turbūt dabar tų akcijų kursas kils ir taip toliau. Taigi eini tavo žodis, nes tu labiau įsigilinęs į šitą situaciją. Jo, laba diena. Aš iš pradžių norėčiau, pakalbėti apie kaip tu visus rodėjai komunistėlius, banditėlius ir šiaip tai apie visas žuvelės gupijas, kurių trumpa atmintis. Aišku, yra siaubas tai, kad tarybų sąjunginės priemonės primena mum Baltijos kelią. Atsimeni dabar skandalas dėl gėlyčių kardelių nešimą mokytojams. Čia siaubinga, čia yra idealus momentas, bet aš noriu pasakyti, kad visi tie banditėliai valdžios iš tikrųjų, kaip ten sako, kaip Zuokas, gerulis tas jo, teistas reiškia nusipelnęs ar kaip. Už gerus darbus, Va. Ir bet tu nepamiršk vieno tokį įdomaus momento. Dabar operatoriu jungit, nes man reikia matyti veidą mano, kaip sakant, Audriaus Nako, kadangi man reikia pastovi matyti, kaip akutės lakšto. pričiuptas, kaip aš tai pričiupau Ješiūnuose, perkanti ten, kaip sakant, daržovės mūsų kaimo parduotuvėje. Tai pričiupau, turiu net fotofaktą. Tai aš apie ką, gerbėmieji, šiaip iš tikrųjų, gerai tu parodėjai Gžibovską, kuris sėdėdama toj pačioj Tarybų Sąjungos gilumoj, gynėsi diplomus ir rašė visokias, kaip sakant, kliauzas ir po to gavosi nusipelnytą mūsų Lietuvos prezidentijos titulą. Šiaip įdomiausia tai, Audriau, kad kai jie visi loja, aš noriu grįžti prie popiežiaus, kuo įdomu, a ko tu galvoji, kad nuo mūsų senolių išminties visų Landsbergių bendruomė, visų iki vieno, bėga į bažnyčią žegnotis, Audriau, tu žinai šitą bairį? Ne. Aš atsakysiu. Todėl, kad jie turi atsiklaupti, nusičiulpinti, nusikryžiuoti ir pasakyti, mea culpa, mes visada tarnausim Vatikanui amžiams, amen. Ir to, kad tik Vatikanas ir suteikė jiems tą mandatą, jie turi atsilenstyti bažnyčiai. Ir dabar, kai Vatikanas pasakė Ukrainai, sako, ir tarp kitko ten iškreipti visur vertiniai ir vertalai eina ortodoksų, ne ortodoksų. Tai yra rusų vadinamoji pravoslavijos cerkvė arba Ukrainos pravoslavijos centro cerkvė. Čia labai labai reikia aiškiai. O jie visur iškreipia, vertalus padaro, suteikia neteisingas interpretacijas ir žmonės pasiklysta. O kas tai yra? Ir šį dienai popiežius jiems aiškiai pasakė, kodėl aš pradėjau nuo šito. Jūs,
nesakysiu kas, pametėt krantus, o tai reiškia, kad šiandien, kai pradeda susidoroti su religija, griūna vadinamosios valdžios vertikalės, kaip pasakyti, tas ir indulgencinis formatas, ir suteikimo formatas. O dar su viena proga noriu ką pasveikinti, 29 dieną šio mėnesio baigėsi Ukrainos rados įgaliojimai. Jinai irgi tampa nelegityvinės, jinai nebe. 29, jeigu aš teisingai jo atsimenu, jeigu, jo, taip kad Ukraina tampa banditų teritorijai. Ir kai, vat, kaip tu teisingai sakai, vat, visą šitie multikai šneka apie tai, kokie yra dideli pasiekimai, aš galiu parodyti kitus jų pasiekimus, kai ten ties Kurskų sudarytas maišas, ir jie visi ten megatroninės aukos, ir ten šimtai, ir šimtai tų tankų, ir visko ten kaip į maišą jie varo, ir juos ten rusai kepa ir virškina. Taip, kad šitoj vietoj mes visur matom iškreiptą propagandą. Bet kodėl aš apie tas žuvytės gupės, kur mes nebeprisimenam, kas kur buvo. Tokios kaip Grybauskaitės, kur buvo, supranti. Ir pavyzdžiui, nu, jo, bankininkai, kur buvo, žinai, kur jie mokės ir ką jie darė. Ir vienas iš tokių veikėjų, tai yra mūsų didysis, jau tikriausiai, didysis karvedys taikos generolas Tutkus. Ir šiaip, žinai, kur yra paslėptas niuansas, aš jeigu dabar mašinai negaliu gaila parodyti, atsiųsiu tau straipsnį, jeigu tu norėsi parodyti, kad būtent Tutkus, taikos generolas ir būtent buvo įkūrėjas ir dalyvis to vadinamo Litpol-Ukr bataliono. O žinai, kam jis buvo skirtas? Jis tenais buvo, aš dabar metų neatsimenu dėja, ar 29, ar 20, kažkas tokio įkurtas. Tai reiškia, kad NATO su visais šitais fintikais ir funtikais jau Litpol Lietuva, Lenkija, Ukraina ruošia karui. Ne 14 metais prasidėjo, o nuo tokios taikos generolų prasidėjo visa tai, ką mes šiandien Audriau matom. Ir šitoj vietoje aš einu prie to, nes visa tai, ką aš dabar kalbu, turi reikšmės su tuo Duriku, atsiprašau, tai yra Durovo pavardė, kur jo net pavardė Durikams durinti, jinai atsako iš savęs, kas tai yra. Tai šitoj vietoj, jeigu gali operatorius parodyti trumpai, tu parodi labai gražiai šitą Šimon, pani Šimon, kuri kalbėjo Ukrainoje, bet tu parodi lietuviškai. Aš noriu parodyti, atkreipti dėmesį, ką parodė rusai, kaip parodė ją. Ja. Galim operatorių, jeigu jūs pasiruošęs. А президент Польши Дуда просил Зеленского не добивать российских солдат, когда они побегут. Утратившие легитимность, президент Украины ответил в духе 95-го квартала. В том смысле, что когда Дуда позвонит, Зеленский будет недоступен. Сегодня даже Ватикан указал Киеву на то, что украинская власть попутала берега. Папа Римский Франциск возмутился запретом православной церкви в Незалежье. E pensando alle norme di legge adottate di recente in Ucraina, когда я думаю о законодательных нормах, принятых недавно Украиной, у меня возникает опасение за свободу тех, кто молится, потому что тот, кто молится, всегда молится за всех. Молитвой невозможно совершать зло. Если кто-то совершает злодейство, Павел Миров докладывал американскому Конгрессу. Теги, ką mes pamatėm šitom reportaže? Mes pamatėm, kaip popiežius, kuris suteikia legitimumą bet kokiai valdžiai Europoje ir bažnyčiai yra lenkiamas, jis pasakė, kad jūs šį dieną atskirti nuo bažnyčios. Ir visi mūsų tokie veikėjimai, kurie šį dieną komentavo, tame yra tarpė ir Zuokas, kuris irgi žegnojosi ir galvą daužė grindis, kad jie yra atskirti nuo bažnyčių. Va čia Audrių reikia suvokti. Ir kai renginyje, jeigu kas girdėjo, kaip Šimonytė kalbėdama ukrainietiškai kalbėjo fašistiniais ir nacistiniais lozungais ir šūkiais, mes turim suprasti pasiekmes, o rusai tai atžymėjo. Dabar žiūrėk, Audriau, tu gerai vieną niuansą parodė apie Šimonytę, kuri kliedesiuose pasakė įdomų momentą.
mes skirsim Ukrainai 2,5% BVP, teisingai buvo? Ne 2,5, ten yra kitas procentas, bet tai ne tame esmė, ar 0,25 ar kiek. Ten ne tame esmė, esmė, kad skirs. Realiai kiek jie skiria, tai žinok, dabar net neverta kalbėti, kadangi mes skaičių nežinom. Piniginė netverta ir gali jie kalbėti absoliučiai, ką nori. Aš manau, kad žymiai daugiau eina per Lietuvą, kaip per tarpinį punktą. Nu, kaip per tokį, kaip sakoma, nu, pats suprant, nenoriu to žodžio sakyti. Tai vat aš ką noriu pasakyti, ką jie skiria dabar kariniams išlaidoms beprotiškus pinigėlius. Čia jie dar prieidama papildoma kaip šventą karvę Ukrainą. Mes už tai neturim šį dieną ko, mokytojų, pedagoginių institutų, mes neturim net kaip auklėt vaikų. Bet žiūrėk, kas dabar paraleliai, tu parodi klaunų šou, tai yra elektros tinklus ir dar papildomus abonentinius įvairius mokesčius. Kas darosi? Visi šį dieną vadinamieji organizuoti mafijiniai, kaip sakant, tokie uabai ar kaip, ar struktūros, visi kels visus mokesčius. Ar nekilnojimo. Tai yra ten, kur žmonės negali pabėgti iš šito, žinai, kilpos. Kodėl? Šita valdžia vadinamoji nebegali išlaikyti Lietuvoj infrastruktūros. Ir tai po to, ką tu toliau rodė apie tiltus, tai yra padariniai. Infrastruktūra šiai dienai tragiškoj padėti ir šiai dienai 4 paras, 5 paras mes, kai matėm, neturėjo žmonės elektros ir aš tame tarpe savo vienkimi. Beveik 5 paras vėl. Tai rodo, mes kritinį infrastruktūrui. Mes vos, taip sakant, išgyvenam. Tai vat ir visas šitas skirimas pinigų rodo, kokioj mes esame tragedijoje. Ir visa tai, kaip mes matom tokius taikos generolus visokius multikus, klėdėsius nacionalinio saugumo komitetų, atsiprašau, atrofus, ministrus, premjer ministrus su fašistiniais šūkiais. Mes turim suprast, kur eina Lietuva. Tada mes man klausimas tik vienas. Ką pasakys žmonės iš principo? Kaip jie mato savo ateitį? Dabar mes prieinam prie Duriko, tai yra Durovo. Jokingiausias momentas Durovo laikyti, kad jis rusas. Nu, kad jis gimė Rusijoje, tebūnė jisai rusas. Bet kiek jis turi pasų, aš net nežinau, kas keturis, žino, kiek jis turi pasų. 4, sako oficialiai. Nu, va. Gyvena jisai pastoviai Arabų Emiratuose. Tarp kitko, jokingiausiai žinau, Driau, kad pati centrinė būstinė telegramą, ne, įregistruota tai Briukselį. O kaip įdomu, paliai pat šitos mūsų, kaip tu ten rodėjai, teisingumo, teisybės, dievo ministrės, nu, priengyje praktiškai Junknevičinės, ne, už Briukselį. Taigi rusiško tam telegrame nėra nieko. Tas Durovas, jis visą laiką rodė visiems, kad jis nori papulti į elitą, jis ten elgdavosi taip, kad priimkit mane į elitą, aš joks nerusas, mane, aš ten noriu, aš į tą elitą pakliūt noriu. Ta, ką mūsų demonstruoja valdžiukė, kuri po to perka visokius būstus ir polisio namulius tokius smulkius, ne Graikijų ir visur Ispanijų ir taip toliau. Tai va čia yra tas pats, Audriu. Jiegi nelietuvi, jie rodo, kad mes esam pakalikai, tam minionai tų struktūrų, jiems dėjo jie ant tos tautos, lygiai taip pat kaip ir Durovas, blokčeinio sistemos, visos, kuris jis daro kriptovaliutinis, ten tas mechanizmus kūrė, visa tai įdomiausia tai, kad stovi Amerikos biržose už dolerius, investuojama ir pučiami aktyvai doleriais, pasikartosiu, registracija Briukselė, gyvena jisai Emiratuose. Nieko savo pasakysiu rusas. Tai va, o areštas. Šiandienas ekspertas, aš labai laukiu vienintelio eksperto nuomonės ir jis pasakė tai, ką aš tikėjausi. Kas iš tikrųjų jo vadinamas areštas. Beje, nieks nepasakė, kodėl jis atskrido į Paryžių, kai buvo, žinojo, kad jam išduotas orderis. Aš pasakysiu, gerbiamiai, jį pasikvietė į kažkokias galimai derybas arba kažkokį labai svarbų pokalbį. Žinai, kas, Audriu? Jo šeimininkas ir tas, kuris jam visą laiką užtikrindavo jo stogą. Jis besąlygiškai pasitikėjo tuo žmonigum, kur skrido ir turėjo nusileisti. Supranti, jis kitaip, jis labai atsargus buvo, jis neskristų. Bet jam kažkas davė garantijas. Ir va čia jį išdūrė. Tačiau, ką noriu pasakyti. O dabar, jeigu tu pastebėjai, kad tu kažkuo panašus į Durovą.
Juk tave irgi kaltina kuo? Nustabiliausių reiškinių kupnių. Taigi pornografijos platinimas. Taip, visi tie dalykai taigi, tas pats. Taip. Tu iš tikrųjų esi ir narkotikai. Mikrobinis Durovas. Žinai, mikrobinis Durovas, tai palyginus, tu esi gigantas Lietuvos masteliu, tai, va, tai vėl tau primetama ir jiems, tai yra kas, kaip sakant, tu turi atsakyti už tai, kaip sakant, kas visai, nu kaip pasakyti, sako, kad tu turi kontroliuoti ir taip toliau, visą tai galima vidui dirbtinai ir sukurti, bet viskas yra dirbtinai, bet mes šį dieną priėjom prie to, kad šiandien pasikartosiu, vienas ekspertas komentavo, bet aš šitą mačiau. Visos spec tarnybos ir valstybių gigantai buvo susitarę, padarę dylą. Vat sako, tu ten darysi tokį informacinį tinklą, ten tokį socialinį tinklą, tavo rinka tokia, tu turėsi programuosi avis mekenti šitaip, čia mes kriptovaliutą, čia mes siūlysim prekes, visi išsiskirsti rinkom. Ir jie atlikinėjo visi puikiai savo padermes, priedermes ir įsipareigo į mus. Visus idealiai, Audriu, idealiai. Tačiau jie buvo po skirtingų žinybų ar valstybinių struktūrų ar spectarnybų kažkokiais stogai. Tai čia yra dabar, mes matom monopolinimą visų iki vieno socialinių tinklų. Mes tuoj po šito Duriko parašo, kuris ten padės užverbuotas ar ne, mes pamatysim galutinį sumonolitinimą. Ir dabar žiūrėk, Audriau, mano kanalus ištrinė, kitų kanalus trina YouTube'as. Tai reiškia, kad mes tuoj pamatysim, kad Europos Sąjungos tie vadinami demokratijos ir spaudos laisvės priežiūros įstatymai, tai yra, atsiprašau, neįstatymai, direktyvos neįstatymai, pradės veikti tokiu nuožiniu būdu, Audriu. Kad šį dieną jokie teismai, nežinau, nei mus, nei tave, nei ekspertus, nei portalus nebegalės net apginti ir tie, kurie norės apginti ir jaustą, kaip sakant, padorumą teisinį valstybės, kaip pasakyti, patriotinį jausmą, pofik. Šita hebra šį dieną įgaus visišką teisę išjung bet ką. Tu ten matėte, net šito įdomus toks irgi yra tinklas, kuris, ta prasme, platforma, kur visiškai nededa jokių, ten ta platforma vadinasi, kur irgi pabėgo iš Prancūzijos jo šeimininkas, kur ne Braitonas, bet dar kita kažkokia yra, irgi pabėgo iš Prancūzijos, to, kad irgi gavo visi spaudimus. Tai kad visos platformos, kur negali prisiliesti tam tikros valstybių kontrolės organizacijos, yra šiai dienai minamos po padu gelžbetoniniu. Tai vat, už tai mes net negalėsim, žinok, brangusis apeliuoti netgi tai, kas mus gina. Bet taip, viskas, ką tu sakai, taip, viskas yra taip. Tiesa, neaišku, kas ta šeimininkas Durovo, bet čia turbūt visiškai netame esmė. Jie visi turi šeimininkų esmė. Taip. Bet kai tu užsiminė apie tą, pavadinkim šitoje erdvėje, buldozerį, represijas, nežinau, kokį čia žodį yra. Štai aš atsidarė žurnalistų etikos inspektorius tarnybą, čia prieš kelias dienas kalbėjom. Čia yra pagrindinis straipsnis, kuris pas juos stovi. Čia dėl tos tarnybos prasidėjo iki teisminis tyrimas po šitos tarnybos skundo dėl pornografijos ekspertai jau, būtent šitos tarnybos. Čia yra 23 metų veiklos ataskaita ir analitinė apžvalga. 24 metų balandžio 2 dieną patalpinta. Čia visas dokumentas įdėtas ir įžangoje rašoma. Ten tokiais metais, tenai jie tą ir tą darys ir vertindami draudžiamą turinį pastebime, kad dezinformacija įgauna rafinuotas formas, sparčiau naudojamasi socialiniais tinklais. Tikimės, kad įsigaliojus skaitmeninių paslaugų aktui didės galimybę šalinti draudžiamą turinį netradicinėse visuomenės informavimo priemonėse. Va šitas sakinys ir yra esmė. Įsigaliojus tam
aktui, ir bet jie tam ruošiasi iš anksto, jie ruošiasi tvarkingai, jau daro veiksmus, tiesiog, nu, aš manau, kad teisinio pagrindo tokio nebuvo. Ir mes dar pažaisim su žurnalistų etikos inspektore, nu, kuri mūsų požiūriu, nu, peržengė bet kokias ribas, nes dar jokie tie aktai, nežinau, galioja, negalioja, bet kol kas prokurorai, policija, kur aš vat, buvau čia prieš savaitę ar kiek, netaip seniai, kur atidavė visą tai, ką paėmė, nu, dar nepatikė įtarimų. Jau greit metai bus įtarimų dar nėra, reiškia, jie jų neturi, neaišku, kuo baigsis. Bet būtent dėl šitos tarnybos mes turėjom daug, daug pat, žinai, ir didelių nemalonumų visomis prasmėmis. Taip, kad jie be abejo ruošės, bet čia yra klausimas kitas, man atrodo, na, ar pavyks tai padaryti iki galo. Va čia yra klausimas. Matai, Audriau, čia kur yra kebluva? Vat kai visi šitie šita mafija, milžinoviška globalinė mafija, kuri šį dieną susirinkinėja tinklus ir informacijos priemonės, pradės išjunginėti. Pavyzdžiui, mano YouTube kanalą užregistravo Londone gyvenantis tiesiog žmogus. Tai buvo jo nuosavybė kanalas. Tai dabar įsivaizduok, kai išjungia YouTube kanalą, tau ateina ten laiškas ir rašo, kad jūs galite ten apeliuoti, pavyzdžiui. Tai jam, kai išjungia mane, jam netėjo laiškas, kad jis gali apeliuoti. Aš noriu pasakyti, kad gali būti blogiausias variantas, kad va, tokios tarnybos rašys kažkur tai kažkokias instancijas, kurių mes nematom ir nežinom, su nurodymais tiesiog išjungti ir reikalavimais tą, tą ir tą, ir jie tiesiog jungs, kadangi mes žinom Rygoj, Latvijoje sėdi didžiulis centras, tas vadinamas kiber priežiūros formų tam tikrų, žinai, ir jie nesiruošia kažkam tai ten atsispaudimų dar, jie tiesiog išjunginės bet kokius portalus, bet kokius kanalus, bet ką. Ir šitoj vietoj, kaip tu sakai, pasikartosiu, aš jau sakiau, ir teismai, prokuratūros atstovai, ar policijos, nesvarbu, jie neteks net galimybių, aš tau sakau, pakovoti ir parodyti savo padorumą tautinį, aš tau vat ką aš nusakiau. Supras, jie neteks galimybių instrumentų kovoti. Todėl, kad jie yra vietiniai ir lokalūs, o tie yra tarptautiniai užrybio žaidėjai. Supranti, jie yra vadinama viršvalstybinio valdymo atstovai ir atitinkamai prijungti, ten mes kaip dabar žinom, prie sakysim, jiems vadovauja britai, kurie šiai dienai vat, konstruoja tokio Litpol Ukar vadinamai organizmą, kuris vadinasi Žečpospolita. Ir nori daryti o tokius, kaip jie įsivaizduo kurskus, jie nori kažką laimėti. Aš, žinoma, sveikinu. Bet, žinai, kai man pasako va, toksai nacionalinio saugumo komiteto viršininkas, visiškas iš kitos planetos dalbanautas atleis, kad pasirodo, norėjo kursko atominę stoti už grot, kad derėtis dėl Zaporožės stoties. Čia yra, gerai, kad tu parodi savo veidą, nu kaip daugiau reaguoti, tai ar tu idiotas? Mes suprantam, kad jie šiai dienai atominėmis stotimis žongliruoja kaip kažkokiai, žinai, vaikų lego kaladėlėm, įsivaizduoji? Jie net savo smegenėlėse nesuvokia, kas tai yra per stotis, kas tai yra per, nu, institutai, kas jos yra. Mes neturim neatsakomybės, mes pasiekėm idiotų lygį. Nu, čia yra vienas žodis, aš tau primenu, augutis, naudok žodį augutis ir viskas aišku, nereikės tų papildomų žodžių. Augutis. Augutis, naudok augutis. Taip, Ainis užstrigo, ne, atstrigo. Taip, nu ką, mes šitą turim viskas, okei, žiūrėk, ar tu dar pasiliks ir pažiūrėsi su manim apie Vengriją, ar tu skubi? Aš, ta prasme, ką ten pasakyk, prašau, dėl Vengrijos. Žinok, čia perpasakoti vėlgi, žodžiais labai sunku, visa laida valandos trukmės, ten yra Užtrevičiai ir Juknevičienės buvo, aš Užtrevičiaus net neatpjoviau, palikau ten Karbauskio surplį šito konservų vadinamo Tėvinės sąjungos padalinio, va taip tiksliau reikėtų sakyti, surplį Karbauskio, kuris tenai, nu, sužydėjo keletas klausytojų skambučių. Nu, iš esmės, Lietuva tęsė kovą už Lietuvos, ne už Lietuvos, už Vengrijos laisvę ir nepriklausomybę ir demokratiją, aš manau taip. Tai jeigu esi, tai galim permest,
su po vienu sakiniu komentaru, todėl kad daug komentuoti net ir neverta, bet apie tai, apie tai kalbama. Supranti, va žiūrėk, vėlgi, mes dabar grįžtam prie, aš ne, ne aš atsijungsiu to, bet apie dėl Vengrijos, dabar jie už Vengrijos nepriklausomybę. Mes turim matyti, kad viešai kišamas į Gruziją ir Amerika pasakė, kad vis tiek Gruzijos, o Gruzijos irgi berods spalio mėnesį rinkimai, tas ten yra partija Gruzijos, kuri dabar laiko daugumą ir įvedė tą vadinamą įstatymą, žinai. Sakartvelo svajonė, buvusi Gruzija, Sakartvelo svajonė. Gruzijos, ne, ne, jos pavadinimas yra Gruzijos svajonė. Nėra ten jokio tokio ne, žodžio, kurį tu ten bandai išmėkenti. Nebėra į jokios Gruzijos, tai ne, ne, ne. Kažkada buvo ne, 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 prie Rusų, o dabar yra Sakartvelas. Ne, ne, ne. Pažiūrėk, kaip partija pavadinta. Ir jokio čia nėra nei Mekento Užtrevičių daiktai, tai yra Gruzijos svajonė. Taip oficialiai užregistruota pavadinimas. Ir ką mes šiandien norim perregistrusim, kai tvarką padarysim. Ne, ne, ne. Audriau, aš tavim tikiu tikrai taip. Aš tau asmeniškai tai paskirsiu kūruoti registrų centrą, kad tu sąžiningai atliktum šitas. Bet aš ką noriu pasakyti, kad jie pasakė amerikonai, kad mes vis tiek nepripažinsim, tai yra bus tuo, jeigu spalio mėnesį vėl matys, kad laimi Gruzijos svajonė, bus, kaip sakėm, integruotas vadinamasis Gruzijos, tai yra Kijevo Maidano prototipas. Šį dieną mes turim suprasti, kad galimai toj mes pamatysim Butkevičių irgi eksportuotą į Gruziją, tam, kad jis padarytų ten tvarką, kaip tu sakai, ir visus perregistruotų, nes ten, kur nėra, kaip sakant, ten, kur Butkevičius, ten, kaip sakant, liesi kraujas laisvai, toks yra serialas. Tai lygiai tas pačiai dienai bandoma integruoti į Vengriją ir šitiems visiems multikams, aš pasakysiu, kas yra baisiausia, jam visiškai audriau nesvarbu kraujas. Iš tikrųjų. Ir va, kaip tu parašėjai pavadinime kraujas sveria, tai yra jiems šitiems vampyrams reikia kraujo. Ir žinai, baisiausia, Gruzija, Vengrija ar Lietuva, jiems yra pofik. Ir klausimas, o ką mūsų tauta? Taip, kad gerų peržiūrių, aš viską lyg pasakiau, taip, kad būkit laimingi. Vau, aš viską pasakiau. Gerai, iki, ačiū, susi. Taip, po socialinės reklamos mes tęsime, pabaigsime laidą aukšta Vengrijos nata. Mes turime išsaugoti Vengriją, mes turime išsaugoti Vengrijos nepriklausomybę, mes privalome ten įvesti demokratiją. Tai yra mūsų pareiga. Але Господь був з нами. Taigi, yra toks Karbauskio surplys. Labai jokingas žmogus. Nežinau, iš kur jie tokius kadrus traukia, neturiu žinių. Jis išvardino visus pagrindinius priešiškus Vengrijos veiksmus prieš Europos Sąjungą, nu, tame tarpe ir Lietuvą. Ir be viso kito, čia, man atrodo, laidos vedėjas atkreipė dėmesį, kad didėja šnipų grėsmė. Jie valandą laiko kalbėjo, ieškodami išeičių, kaip vis tik tai pagelbėti, kaip išgelbėti Vengriją. Gegužės 15 dieną Baltijos ir Šiaurės šalis išsiuntė bendrą laišką į Briuselį, kuri išreiškė susirūpinimą, kad Vengrijai sušvelninus apribojimus šnipai gali nekliudomai atvykti į Šengeno zoną ir keliauti čia laisvai. Pone Surply, na, čia Seimas rudenį turėtų kažkaip dar kažkokius tai rezoliucijų naujų prikurti, ar ką Vengrijos atžvilgių? Jinai galėjo pirmininkauti, pasinaudoti tą pirmininkavimo galimybę, teisę Europos Sąjungai, tam, kad parodytų, kad yra tikrai europietiška, kad tie kaltinimai jai yra nepagrįsti, bet panašu, kad Viktoras Orbanas pasirinko būtent priešingą kelią, parodyti, kad, na, iš tikrųjų, jis tuo gyvena, jis važinės į Maskvą, jo užsienio reikalų ministras Jarto važinės į Minską. Atkreipsiu dėmesį į dar vieną dalyką, kad šių metų pradžioje Vengrija pasirašė bendradarbiavimo sutartį su Kinijos vidaus reikalų ministerija, pagal kurią Kinai gali siūsti savo policininkus patruliuoti Vengrijoje. Kas tai per žanras, aš nežinau, yra kalbama, kad lygiai taip pat kaip dabar dėl Rosatomo, Kinai tiesiog atveš savo policininkus prižiūrėti kinus darbuotojus, kurie statys elektros baterijų gamyklą. Mes matome nuolat blokuojamą arba stabdomą paramą Ukrainai. Tai iš tikrųjų, na, šalis elgiasi ne europietiškai, šalis yra nusprendusi, arba jos vyriausybė,
yra nusprendusi eiti na, konflikto būdu. Konflikto būdu važinės į Maskvą, važinės į Minską, dar į Kiniją važiuoja, Jungtinės valstijas važiuoja tas Orbanas, dar kažkokie Kinai Vengrijoje. Nu, klausykit, visą šitą be abejo reikia sužiūrėti. Lietuva turi pasakyti, galima, negalima važiuoti. Orbanas turi atsiklausti. Gavęs leidimą, prašau, važiuok, jokių problemų. Bet kaip tu gali be leidimo? Čia žinot, kaip nepilnametis išeina iš namų. Nu, privalo tėvam pranešti, kur, kas, kaip gauti leidimą, tada prašau. Išėjai tada tokią valandą grįžai. Jokių problemų. O čia, kur noriu, ten važiuoju, ką noriu, tą kalbu. Teisingai kalba Surplys. Na ir Surplys ragina Vengrijai pasakyti, kad Europos Sąjungos vertybės yra kitokios negu Vengrijos. Man labai patinka tas žodis vertybės. Žodis vertybės jau greitai bus lygus žodžiui šliauka. Vat vertybės, vertybės. Kokios tos vertybės Europos Sąjungos, kai nesilaikoma įstatymų, kai demokratija tripiama, kai žmogaus teisių jokių, uždarinėjimo sąskaitos, tai žodžiu, viską tą žinot. Čia vertybės, na, nežinau, Vengrijoje galbūt kiek kitaip. Ir sakau, mano galva, na, mes turim išlaikyti sveiką protą ir nesusipykti, bet tuo pačiu pasakyti, kad, na, Europos Sąjungos, visos Europos Sąjungos pozicija, visos Europos Sąjungos vertybės yra kitokios. Ir mano galva, mes sulauksime, na, Orbano politikos kažkokios tai atomazgos priklausomai nuo didesnių politinių žaidimų pasaulyje, nes kas dabar vyksta, visi laukia Amerikos prezidento rinkimų. Visi žinome, kad Trumpas ir Orbanas yra, na, bičiuliai, buddies, kaip jie vadina viens kitą. Akivaizdu, kad Orbanas, na, supranta pasaulį per tą pragmatinę prizmę. Akivaizdu, kad jo suoprotis yra toksai, kad mes grįšime prie, na, normalaus verslo su Rusija, kad Ukrainai turbūt teks nuryti tam tikrus dalykus, nes tiesiog žaidžia gale, o ne tarptautinė teisė. Ir, na, priklausomai nuo to, kaip baigsis rinkimai Amerikoje, aš manau, kad Orbanas ant to yra labai daug pastatęs. Sveika protą turim išlaikyti, sako Surplys, kitokios vertybės. Vengrija nesupranta mūsų vertybių, bet kai Surplys, Karbauskio Surplys, sako, Ukrainai galbūt teks nuryti kai kurios dalykus, pasak Orbano, tai aš čia galėčiau tik pridėti, kad jeigu dar turės su kuo nuryti, va čia yra esmė, reikia pasistengti, kad turėtų su kuo ryti. Čia yra labai svarbu. Na ir ryštingasis Karbauskio Surplys, žaliasis valstietis, tokie yra žalieji valstiečiai, ragina suspenduoti Vengriją Šengeno erdvėje. Reikėtų suspenduoti, sugalvojo Karbauskio Surplys. Mano galva, tas diplomatinis toksai demaršas iš Europos Sąjungos valstybių, kad štai mes į neformalius pabrėžiu, susitikimus į Vengriją, į Budapeštą nevyksime, mano galva yra minkščiausia priemonė, turint omeny visą spektrą, kurį galima pritaikyti. Vėlgi, mes prisiminkime, kad Vengrijai jau buvo taikomas Europos Sąjungos lėšų įšaldymas, dabar apie tai kol kas nekalbama. Prisiminkime, kad yra sutartyse įrašyta galimybė netgi suspenduoti balsavimo teisę šaliai nariai. Tai vėlgi čia Simonas Šatūnas galės mane papildyti, kad tą procedūrą pritaikyti yra, na, žiauriai sunku, nes turi visos valstybės prabalsuoti už ir taip toliau ir taip toliau. Bet iš principo jinai yra, galų galia yra Šengeno erdvė, kur jeigu šalis narė kelia kažkokią grėsmę Šengeno saugumui, na, turbūt reikia galvoti apie jos vėlgi suspendavimą. Arba kontrolę. O, sėdi toks Seimo narys, nu, vat ir svarsto, ir daugiau nieko ir neužsiima. Neblogai. Praktiškai po kiekvieno šito video galima nieko nesakyti, bet laida pramoginė, tai kažką dar ir pasakau. Taip, Karbausko Surplys Orbanui, kuris susitikinėja visame pasaulyje su ko nori ir kada nori, ragina kuo greičiau pasakyti stop draugužį. Stop, draugužį, Orbanai, stop, nurimk, Orbanai,
Mes tau sakom, Lietuva, aš surplys Karbauskio. Na ir visi ten likę kolegos. Stop, draugužį, kantrybė mūsų išseko. Ir, na, Orbanas žydi dėl to, kad jisai flirtuoja ir su Europos Sąjunga, ir su Pekinu, ir su Maskva. Tai štai čia mes ir turime jam pasakyti stop, draugužį, taip reikalai nesidaro. Nes jeigu tavo kaimyninę šalį trempia rusų batai, tai tu negali, na, padaryti visko, kad Ukrainai nebūtų skiriama parama, kad Rosatomas ir tik tai vėlgi dėl tos situacijos Vengrijoje dėka nėra sankcijų sąraše ir taip toliau. Na tiesiog, jeigu tu nori būti klube, tai tu negali žaisti prieš klubą, tu negali būti Trojos arklys ir dar iš to uždirbti. Na, tai čia yra politiniai dalykai, politinės, diplomatinės valios klausimai, kuriuos dabar, mano galva, sakau, pakankamai aiškiai jau Europos Sąjungos partneriai Orbanui parodė, kad jeigu tu nori būti laukinis, na gerai, tu būk laukinis, bet mes tave kviesim, kaip jis ir pats sakė, į Briuselį. Mes nevažiuosim į tavo Budapeštą. Mes nevažiuosim į Budapeštą. Net sunku ką ir pasakyti. Augutis. Vienas žodis. Kai jau žodžiai jau išnaudoti, lieka žodis augutis ir visada pataikysi. Čia Seimo narys kalba. Jis aiškina, kur kas, kaip, ką turi važiuoti, ką daryti Vengrija. Ir man labai patinka, kai šitie augučiai naudoja žodį klubas. Primestas to žodį. Klubas. Mes esam klubo. Kokio klubo? Čia tai, ką pasakė Karbauskio surplys, yra, kaip sakoma, programos vinis. Jis ragina pagalvot apie papildomą pagalbą Ukrainai ir Nu, aš nebereikalo laidos pradžioje sakiau, sveiki atvykę į pasakų ir svajonių pasaulį. Taigi, Karbauskio surplys ragina pagalvoti apie papildomą pagalbą Ukrainai ir pasvajoti, tiesiog pasvajoti apie pergalę prieš Rusiją. Pone Surply, na, kai kurie žmonės Lietuvos rinkėjai, na, palaiko Viktorą Orbaną, ypač imigracijos klausimų, palaiko jo idėją bendrauti su Rusija. Nemanote, kad čia Seimo rinkimuose gali šitą kortą išlysti, galbūt kai kurių politikų? Tai jinai jau lenda ir prezidento rinkimuose lindo ir Europos parlamento su visokiom taikos koalicijom ir dabar jinai lenda. Bet kas labai yra svarbu, mano galva, ir ką mes pražiūrime tiek Lietuvoje ir galbūt ypač Lietuvoje, bet ir pačio Europos Sąjungoje, tai yra tų žmonių, kurie va taip galvoja, ne demonizuoti, ne iš karto atstumti, bet skirti laiko, skirti pastangų su jais kalbėtis. Dekonstruojant tą rusišką, baltarusišką naratyvą, kad štai ten yra geriau, jie geriau tvarkosi su ekonomika, jie geriau tvarkosi su COVID-u ir taip toliau, dekonstruoti ir paaiškinti, kaip ir skaitytojas, klausytojas iš Alitaus skambinęs sakė, tai jūs istoriją pažiūrėkit, kas gi būna, kai ateina rusų ar sovietų kariai. Ir su meilė, jeigu gali tai pasakyti, bet įrodyti, kad tikrai mūsų demokratija, tai dėl ko mes kovojam, dėl ko mūsų tėvai mirė ir svajojo apie tą laisvę, jinai yra ta vertybė, dėl kurios verta galbūt ir pagalvoti apie papildomą paramą Ukrainai ir galbūt svajoti apie tai, kad Rusija gali būti nugalėta. Svajoklis, tiesiog žmogus. Karbauskio surplys, žaliasis valstietis yra svajoklis. Nu, ir jisai pasiryžęs dekonstruoti iš esmės žmonių nuomonę. Va žmonės, pavyzdžiui, mato, kad vagys, aferistas, va toks surplys dekonstruotų ir įrodytų, kad tai ne vagys, ne aferistas, o gėrio siekėjas. Taigi pasiryžęs jisai dekonstruoti. Bet vis daugiau žmonių atsiranda, kurių nuomonė reikės dekonstruoti. Štai ką darysim, bet aš iš karto pasižymėjau surplys, jisai sako, kalbėsis, mes jam paskambinsim. Būtų labai įdomu, jeigu sudalyvautų laidoje ir bent jau pradžioje pabandytų dekonstruoti, o jūs rašytumėt komentarus ir dekonstruotojas dekonstruotų tos komentarus. Ir tuo jie rūpinasi nuo ryto iki vakaro. Daugiau niekuo jie nesirūpina. Na, yra išlaikytiniai, puikiai gyvena, ta prasme. Prieinam prie, iš esmės, mūsų šios dienos laidos anonso. Štai kraujas verda. Kraujas verda ir Juknevičienė tiesiai šviesiai kalba. Kraujas verda. Moteris papasakojo, 20 tūkstančių per mėnesį
be priedų visai neblogi pinigai, atstovauja jūs visus. Papasakau, ar pakanka ES valios sudrausminti ir sukontroliuoti Vengriją. Ir čia jinai dar vieną labai įdomų dalyką pasakė. Aš nebereikalų užsimenu apie 20 tūkstančių eurų į mėnesį šitai moteriškai ir visiems ten likusiems, bet pasiklausykim. Tos ES valios pakanka Vengriją tiesiog tam tikrą prasme sudrausminti, sukontroliuoti. Ar mes vėlgi po metų, kai Vengrija naują kybrokštą, ne po metų, galbūt ir po mėnesio, naują kybrokštą pateiksime, šiai vėl diskutuosime, ką daryti su Budapeštu? Europos Sąjungos valia yra jos tiek, kiek yra numatyta Europos Sąjungos sutarty. Taip, čia sutinku, kad tos valios kartais pritrūksta bent jau tiem veiksmam, kuriuos gali Europos Sąjunga atlikti. Pavyzdžiui, ten dėl Schengeno dabar dalykų konkrečių šituo klausimu arba dėl tokių stipresnio atsako į Vengrijos veiksmus. Bet tai yra labai ribotos priemonės Europos Sąjungos. Tai Europos Sąjunga yra labai įvairi, yra va šiaurės šalis, Baltijos šalis, kurios reaguoja vienaip, yra kitos šalis, kurios reaguoja ne taip, yra politinės partijos Europos parlamente, kurios labai griežtai reaguoja, bet ten yra ir taip pat Orbano partija, kuri dabar subūrusi frakciją yra Europos parlamente ir turi savo rėmėjų net ir kitose frakcijose. Tai taip, čia yra klausimas esminis apie Europos Sąjungos veiksmingumą. Ar Europos Sąjunga bus veiksminga? Šitas pavyzdys parodo, centrinės Europos valstybės, Vengrija, Slovakija, dabar jau ir kitos, toks paradoksas, pasinaudojo Europos Sąjungos pinigais, atsistojo ant kojų ir tas paradoksas yra tas, kad Europos Sąjungos pinigai sukūrė iš dalies, padėjo jiem susikurti va šitokį režimą. O tas režimas yra pagal panašų lekalą kurpiamas. Tas lekalas yra labai panašus į tą rusišką Putino lekalą, kada pirmiausia perimama žiniasklaida, kada pinigais, dideliais pinigais privačios žiniasklaidos savininkai yra finansuojami, kada yra blokuojamos nevyriausybinės organizacijos. Deja, aš vėl sugrįšiu prie to paties, artėjant ir Seimo rinkimam tas ypatingai ryškiai matoma. Aš matau, kad ir kitose valstybėse tokios tendencijos randasi, gali rastis ir ta Europos Sąjunga gali eiti dar sudėtingesniu keliu, jeigu daugiau valstybių pasuks tokiu vengrišku keliu. Tai ir plečiantis Europos Sąjungai, čia bus dar vienas didžiausias klausimas, ne tiek šalių pasirengimas, kas labai svarbu įstoti, bet pačios Europos Sąjungos gebėjimas veikti efektyviai, kad jos neištiktų abiejų tautų respublikos likimas, kada 1795 dėl visų šitų veto teisių ir panašių dalykų žlugo mūsų bendra valstybė. Tai aš labai, labai kartais tokiom juodom minutėm apie tai pagalvoju, o ir Lietuvai nebūtinai visada bus tokia demokratija, kokią mes dabar turim. Čia ją reikia tiesiog vertinti, saugoti. Čia tiek augutizmo prisakė, aš kai ką pasižymėjau. Europos Sąjungos valia yra nustatyta tokia, kokia nustatyta, ir tos valios pritrūksta. Štai mums nepritrūksta valios kariauti, milijardus siūs, kad būtų žudomi slavai, to nepritrūksta, o čia vat, valios mums pritrūksta. Labai tokios ribotos mūsų galimybės. Europos Sąjungos veiksmingumas toks yra nepakankamas ir maža to, tokios kaip Vengrija, ten Slovakija, pasinaudoja Europos Sąjungos pinigai, sutvirtėja ir tada vat, įkūrė kažkokį režimą, kuris kenkia visą Europos Sąjungą. Vat, toks dalykas. Tai, aš tik apibendrindamas galiu pasakyti be visų kitų nesąmonių, kad ten kalbėjo, net čia praktiškai laidą galim padaryti iš vieno tokio pasisakymo. Orbanas, jisai ir tokie žmonės kaip Orbanas, jisai, aš pasakyčiau, yra euro entuziastas, jis vis dar tikisi, kad Europos Sąjunga gali būti, gali išlikti, jis mato tame perspektyvą, aš beje tarp kitko irgi esu asmeniškai Europos Sąjungos šalininkas. Bet ne tokios Europos Sąjungos, kurioje veikia va tokios panašios moteris, nors jos nieko nereiškia, bet iš principo kaip Juknevičinės ir taip toliau. Nu, tai rodo, kad Europos Sąjunga neturi absoliučiai jokios ateities. Jeigu tu žmogui moki į mėnesį tokias sumas už nieką absoliučiai, kad pliurptų tiesiog nesąmonės arba, nu,
vykdytų kažkokį užsakymą, kažkokią rezoliuciją priimtų ten Europos parlamentas, jis nieko negali. Tai kitaip tariant, tai yra nu, labai korumpuota institucija. Kažkam labai apsimoka mokėti be abejo tokius pinigus, kad jie tenai tas rezoliucijas priimtų, pamojuotų rankom, nes padori politikė pasakytų, ne, klausykit, mano pirmas klausimas, baikit nesąmonės. Arba mes iš viso dirbam tik už simbolinį mokestį Europos parlamente, nu, arba gaunam tiek, kiek gauna, pavyzdžiui, čia Seime. Nedaugiau, nedaugiau, nes nu, kam mums tiek pinigų, kai ir taip viskas apmokėta, skrydžiai, taip toliau, viskas, viskas, viskas. Taigi, žiūrinti tą Juknevičienę, kaip į pavyzdį, ar rimtumą Auštrevičių, nu, tas tai iš vis nusikaltėlis Lietuvai kiek pridirbęs. Tai vat, kol tokie žmonės veikia tenai, įvairių valstybių vat, tokie atstovai, tai Europos Sąjunga neturi nei menkiausių šansų išlikti ir tik laiko klausimas, kada jos neliks. Ar yra šansų, kad Europos Sąjunga išliktų? Nu, aš nežinau, vėlgi čia be abejo priklauso nuo daug globalių dalykų, bet aš vis tik tai linkęs manyti, kad šansų nėra. Pernelyg didelis mechanizmas, pernelyg viskas byra, pati Šengeno erdvė byra, jau vakaruose ten viens kitą įmatikrinti, lenkai, vokiečiai, ten austrai ir taip toliau. Taip kad, nu, prasta situacija. Bet simboliai visų šitų bėdų vat, yra vat, tokie veikėjai, kaip va šita Juknevičienė Europos Sąjungoje. Lietuvoje, tai va čia tas Karbauskio surplys, nu, tokių surplių čia pas mus netrūksta. Ten turbūt beveik 141 Seime, aš jau nekalbu apie vyriausybę. Taigi Juknevičienė atskleidė, pasigodė, kad ieško ir neranda priešnodžių prieš Orbaną. O sėdi Juknevičienė, kiekvieną dieną dirba, kaip čia kokį priešnodį rasti, nu, neranda mes priešnodžių. Nu gerai, šiandien einu miegot, rytoj atsikelsiu ir vėl ieškosiu priešnodžių. Pane Juknevičienė, jūsų požiūriu sienos patikra ties Vengrija. Na tai viskas įmanoma, viskas, kas susiję su mūsų saugumu, turi būti svarstoma. Turbūt bus griežtesnis požiūris ir į Vengriją ir teks ieškoti apskritai sisteminio, platesnio atsako į Vengrijos veiksmus, Vengrijos laikyseną Europos Sąjungos atžvilgiu. Rusija šiuo metu yra pagrindinis iššūkis visam Europos kontinentui ir Vengrija sąmoningai brėžia šitą kitokią liniją ir beje savo vidaus politikoje Europos Sąjunga pasirinkusi kaip tokį priešą. Ir vat mes dabar nerandam priešnodžių prieš Orbaną, todėl, kad jisai sąmoningai pasirenka šitą karą ir jam naudinga, bet kokia Europos Sąjungos reakcija prieš Vengriją, parodant vengram, kad tai yra, žiūrėkit, mūsų priešas, prieš kurį stiprus lyderis kovoja. Progo dar kartą primenu, NATO biudžetas yra 1,5 trilijono, Rusijos 100, gal 200, kur pinigai? Pergalė jau 22 metais, vėliausiai vasarą turėjo būti. Kur pinigai? Paklauskite Juknevičienės, kur pinigai ir kaip jie panaudojami. 1,5 trilijono NATO biudžetas. Na ir be abejo, į valstybinį transliuotoją visada paskambina klausytojai, kurie pasako tai, ką jaučia didžioji tautos dalis. Nu ir ragina Vengriją šalinti iš Europos Sąjungos trumpą iškarpą. Traukime klausytojus, sveiki Alvydai. Labą rytą. Aš labai trumpai. Ką daro žmogus, jeigu jo kūne atsiranda šaštas koks? Jeigu nepadeda patepimai, užkalbėjimai, tai šalina tiesiog. Daro operaciją. Viskas. Tiek. Ir ištingi klausytojai ir Vengrija pašalins ir iki Maskvos nužygios ir ten iškels NATO. Ukrainos ir galbūt ir Lietuvos vėliava, jeigu tokia dar bus reikalinga. Dar vieną klausytoją pasiklausykim. Jis ragina Vengrijai kirsti iš pėties, kad dantų nesurinktų. Nu jau, kaip sakoma, užsimojimas geras smūgis. O Juknevičienė čia labai esminį dalyką šita vasalė pasako. Kodėl vasalė, toj suprasit. Jinai ragina Europos Sąjungos atsisakyti vienbalsiškumo, nes pasak moters, nu, kitaip tariant, problema Vengrijos būtų išspręsta kaip mat. Lietuvos balsas iš vis nieko nebereikštų, kelios didžiosios valstybės viską spręstų. Nu, čia mes jau kalbam apie federalizaciją, kai nu, būk čia tokia provincija, nuo tavęs nieks nepriklauso, gal tau ten kapeikų duosim dar kažką, žodžiu, darysi tai, kas mums reikalinga. Tai Juknevičienė būtent to siekia ir atvirai, labai atvirai apie tai kalba, sako, nu, vat, gerai būtų, kad to vienbalsiškumo neliktų. Nu, sveiki, Romualdai.
Labadiena. Jūs eteriai. Klausau, negaliu tik patikėti savo ausimis. Kalbama visiškai tariamąją nuosaką. Galbūt, gal galima, gal negalima. Taigi čia viskas aišku. Akivaizdus priešiškas veikimas visai Europos Sąjungai. Kirsti iš pėties ir viskas. Kad dantų nesusirinktų. Nei Orbanas, nei užsienio reikalų ministras. Ką išdarinėja dabar Orbanas? Taigi atviras kenkimas. Atviras kenkimas. Ko dar čia trūksta? Ko? Kodėl, kaip sako Romualdas iš Druskininkų, negalime šiek tiek griežtesnių dalykų imtis, turiu minėjai, Europos Sąjungos šalys, kurios nesutinka su Vengrija? Na, aš visiškai sutinku su skambinančioju ir man tokia taip pat kraujas verda ir Europos parlamente diskutuojant ir kai mes priminėjom ir dokumentus parlamentarai, bet Europos parlamentas neturi tokių galimybių nei sustabdyti, nei išmesti, tik rekomenduoti. Ir va čia lietuviam yra klausimas tiem, kurie balsuoja už tas partijas, kurios čia gazdina žmonės, kad jeigu Europos Sąjunga atsisakytų tam tikrais labai svarbiais klausimais, bet aišku, palikdama pačiais svarbiausiais klausimais tą vienbalsiškumą, jeigu atsisakytų to vienbalsiškumo, tai sprendimas būtų jau priimtas, aš manau, dėl Vengrijos. Čia dar kartą Juknevičienė pakartojo, Europos parlamentas gali tik rekomenduoti. Vat sėdi tokio institucijoje, gaunat apie 20 tūkstančių be priedų, teikiat rekomendacijas, jas ten kas vykdys, nevykdys, tai yra rekomendacija, priimat rezoliuciją. Neblogai, tai rodo totalų Europos Sąjungos supuvimą, šansų mažai. Aš taip pabaigčiau laidą, aš manau, kad jeigu Lietuva turėtų galingą brandolinį ginklą, tvarka būtų pasaulyje. Būtų tvarka. Lietuviška tvarka. Na, kur trūksta, netrūksta vadovėlių, mokytojų griūna tiltai, medikai ten skundžias, viskas blogai, bet būtų tvarka lietuviška ir būtų apgintos vertybės. Kokios? Nesvarbu, svarbu, kad vertybės. Vertybės. Tas žodis, kuris man primena šliauką. Tiek šiandien, ačiū už palaikymą, nepamirškite to daryti. Pasimatysim greitai. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė.